Viskas galėtų būti gerai, jeigu nebūtų taip, kaip yra. Tu prašai nežadėt, nežadėt niekada. Aš žadėjau sugrįžt, bet matyt melavau. Aš žadėjau rašyt, bet tik neparašiau. Aš žadėjau mylėt, bet dabar negaliu, nes ir pats nežinau, ar dar gyvas guliu. Aš norėčiau žinot, kas pašovė mane skilutė šalme ir kulka galvoje. Nors guliu prie vandens, atsikart negaliu, nes išdega vanduo iš šalmo skilių. O viskas galėtų būti gerai, jeigu nebūtų taip, kaip yra. Tu prašėjai nežadėt, nežadėt niekada. Thank you.